Gerą pavakarį, mėly Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi, mėly bičiuliai. Aukštaitijos sostinė Panevėžys Cido Arena stambių planų, čia netrukus LKL pirmenybių ketvirtojo rato mačas. Savotiškas Nevėžis pralaimėjo 6, na ir namuose apmaudi nesėkmė rungtynėse su Prienų Skaiko klubu. Na, o šiuose rungtynėse dabar iš eilutės pataiko atakos pabaigoje. Gabrielius Maldūnas. Nevėžis. Be to, kad yra pati nerezultatyviausia komanda pirmenybėse, jį dar yra ir blogiausiai kovojanti dėl atšo. Naudoja Lietkabelis, Kupšo Stepautas, Adonte Parkeris, Nevėžio komandos penkete. Maldūnas nesiryža šį kartą prieš Kupšą. Valdas Vasilius. Kulvietis pataiko iš toli. Regimantas Minetas. Jau žaidė šiame mače, pataiko dar kartą iš distancijos. Belio komandos klaida, Donte Parkeris lygioje vietoje, kamuolį praranda čia Rogbu. Varna. Ir praranda kamuolį. Martynas Varnas kontratakoje, Lietkabelis, Sinovecos. Vėl nesiryžo aštriai sužaisti prieš Marko Čekarevičių, Matulis ir Gabrielius Maldūnas. Ta pražangų nėra. Rogbu. Skraido po varžovų lentą. Na, Haraldas Aprikinas. Dabar laukiantis kamuolio kairėje. Dar kartą 2 prieš 2 ir dar kartą Dimecas nespėja leistis po lentą. Valinskas. Marko Čekarevičius prieš Junakovičių. Nepadėjo ir Balašova pagalba. Išta Balašovas prie Kupšo, bet šis vis tiek gauna kamuolį. Marko Čekarevičių. Valinskas dėdamas tašką. Pirmoje rungtynių dalyje 47-40. Lietkabelis Sinovecas. Įgavęs pagreitį Kulvietis iš toli metą laisvą. Kulvietis laimi kovą dėl kamuolio į kontrataką. Bėga Lietkabelis. Oi, Rogbu. Didinantis. Lietkabelio persvara iki 2 ženklės. O čia Matulis atsako 2 taškių. Maldūnas. Greitesnis Maldūnas. Va taip išmaudo dabar. Bėgusių minučių. Maldūnas sužaidė beveik 21. Vėl naudojasi greičio pranašumu Vasilius. Dar kartą meta taikliai Valdas Vasilius antrasis. Mes reikia dabar Taroliui. Tais ir daro priverstinai pataikos. Kupšas, Rogbu. Tarolis po Kupšo užtvaros baudos aikštelį įveikė Valdą Vasilių. Jie bandė prasižengti. Minetas arbitrai žaidimo nestabdė ir kaip reaktyvinis lėktuvas praskris. Aprikinas. Adonte Parkeris. Dar vienas šansas jam iš toli pataiko. Adonte Parkeris. Kulvietis. Iš eilutės Tarolis. Dar kita. Sinovecas. Valinskas! 101 laimėjimų. Nevėžis su 4 pergalėmis ir dabar jau 26 pralaimėjimais lieka ryškus BetSafe LKL pirmenybių outsideris. Šiose rungtynėse nugalėtojus į pergalę vedė. Daugiausiai 22 taškus pelnęs Paulius Valinskas, 18 surinko Aikas Airogbu, 17 Donato Tarolio sąskaitoje, 11 pridėjo Saulius Kulvietis. Nevėžė.